gal biškelį vaikinai pasikarščiavo, kaip sakyt, atsiprašom, bet manau, kad kiekvienom komandom startas daug įtampos, tos tokios emocijos, tikrai nieko nesulaužim, paliksim švarę, gražią rūbinę, tvarkingai, tai atsiprašom už tuos triukšmus. Viskas gerai. Jo. Tai emocijos, tai džiaugsmo daug. Emocijos labai geros, manau, čia kiekvienai komandai pradėti čempionatą, tai yra nu, super, super. Dar svečiuose? Jo, dar svečiuose, iš tikrųjų, ir vis tiek ir tas uždaras stadionas vis tiek nu, davė savo korekcijų. Pradžioj matės vaikinai vos kvapą atgaudavo, paskiau kažkaip tai apsiprato, tai viskas normaliai. Ar pavyko rungtynių planas? Ta pradžia labiau priklausė aikštės šeimininkams, paskui jau jūs pelnėte įvarčius, perėmėte iniciatyvą? Jo, kaip sakau, iš tikrųjų planas, nu, jeigu mes laimėjom, tai pilnai pasiteisino. Jo, visa, netgi gal visas, nu, didžią dalį varžybų matęs, kad priešininkai pripratė prie aikštės, kad lengviau gal judo dar kažką, bet sakau, ačiū vaikinams už nusiteikimą, už nu, pademonstruotą charakterį, kovą. Kaip sakyt, galėjom ir praleisti pradžią įvarčių, galėjom ir greičiau baigtas varžybas įmušę trečią įvartį. Nu, bet čia sakau, čia futbolas, tomis ir įdomus, kad labai daug nežinomų. Antram kelinį irgi tiesiog varžovom daugiau davėt erdvių ir... O, gal mums, nu, gal mums ir nebreikėjo ten nu, bėgti, lėgti tą priekį, aišku, sudaryti visiškai kaip ir nebūtų protinga. Bet sakau, varžovas irgi kamuolį gerai kontroliavo, prispaudė gal kažkiek mumis, bet mes išeidom į geras kontratakas, tai sakau, nu, čia daug gali būti ir kelionė ilga, ir tas kupolas, ir, nu, sakau, tai ir manau, kad ir BFA šiais metais tikrai nebus paskutiniai, ir vaikinai geri tiek lietuviai, tiek užsieniečiai, tai manau, kad viskas tai komandai bus gerai, tai super, aplošėm gerą komandą. Džiaugiamės girdėdami. Kaip ir sakės, šiemet pirmą kartą, kai jau nebežaidžiate, esat jau pilnai trenerio rolėje. Kaip jau dalys didesnis šiek tiek už aikštės linijas? Kaip? Nu, jo, gal sudėtingai iš tikrųjų, bet turėjau ir patirčių, kai negalėjau žaisti prieš tai sezonus. Ta prasme, tai čia man ne naujiena. Jau kaip trenerio iš jūs ketvirtus metus dirbu, tai... Sudėtinga, aišku, kai ne pats aištai, kaip sakau, žaisti visą laiką yra lengviau, negu būti treneriu, bet kol tu nepabūni treneriu, tu nesupranti to. Atrodo, kad treneriams labai lengva, bet iš tikrųjų tai ne.